Jau. Tai ką, sugrįžimas po pertraukos bus su trenksmu. Pirmas video po gero laiko bus iškart su varžybom. Varysiu į greičio ratus pasibandyti jėgas pačioj pradžioj sezono. Dalyvausiu su Sportpoint komanda. Pažiūrėsim, kas gausis. Važiuojam. Taip. Žiauriai gerai. Bus 2:35. Ką palaikot šiandieną? Team Abramo, neužmeišku pavadinti. LSR. LSR. Team LSR. LSR Team. Gerai smagantys irgi. Radio komanda. Justinas Aš lėčiausias iš mūsų komandos. Manau, kad bus kas išdvėjo ten. Aš jeigu dvi penį išdvėčiau, būčiau labai laimingas. Gerai, varau, nes... Davai, varyk apširinėti. Ką gali pasakyti apie šios varžybos? Varžybos, o? Bėgimas... Nešalta? Labai šalta. Nešalta? Šalta. Nieko. Kokią kelintą vietą paėmė? Pernai buvom treti, šiemet antri, kitais metais turėjo bus. Sveiki, komanda. Osvaldai, kokie komentarai? Nežinau. Apšilti pavyko, visi pasiruošę, pirma vieta turėtų būti garantuota, bent tikiuosi. Gerai, laukim. Pamojuokit visi. Aš jau įėjau į tą savo mūdą. Looking sharp. Linkėjom visiem fanom, visiem 600 fanom. Lukas daug, greit subėgs, viską. Išduosiu paslaptį po šitų varžybų, baigiu karjerą. Tai man, už komandą, Lukas. Būsim pirmi. Yeah. Kaip sunku. Ir perinam į kitą kadrą, daunojimus. Kad ir kur Arnas yra, tikiuosi jis didžiuosius mumis. Finiša! Opa, šumuolis! Svėris! Bauliau! Dėlės laikų finišą, galima geriau. Ką? Koks klikas? Nežinau. Komentarai kamerą, komentarai. Pirmas kartą vėjotis. Nežinau jau iš jo. Aš nepavargu. Galim dar varyti. Po, Osvaldai, davai, uždarom! Osvaldai! Wooo! Yeah! Šumonės! Wooo! Ir jūs dar irgi bėgo. Kolio. Very good.
Veš detektorius pas kažką. Gyvas? Searching for a hope. Pas manęs jau sako avarija. O, sobai. Gyvas. O, sobai. Gyvas. Kitakas. O, va toks pas mūsų. Hei, kaip su tokiu bėgai? Nu, visurma. Tai buvo filmuok, bet mes galvosim tą patį. Jė, jė. Jo, jau taip, kad čia darai. Čia sunkiau nei varžymas. Sveikinu. Greičiausia greičio ratų komanda 2021. Va, yra, va. Ten žiūrėjau. Kokie įspūdžiai? Blogie įspūdžiai. Kokie? Geri įspūdžiai, kad laimėjom, asmeniniai blogi įspūdžiai. Ne, o ką, svarbiausia komanda.